Labas vakaras, sveiki atvykę į Palangos areną, Palangos miestą, vasaros sostinę. Tokių vaizdų neturėtų būti patenkinti komandų treneriai. Reibys iš toli yra daugiau dvikovų vyksta. Kas likęs komandoje ir po praėjusio sezono iš Staniulio be pažangos išmuštas kamuolys, Herkus Kumpys ir jo dėjimas iš viršaus. Pats Kazakauskas nusiteikė žaisti iki galo, randa kelius link krepšio. Staniulis toli, trys taškai, kamuolys skrodė. Oi, ką čia daro Vertašius, nes figūruoja Mindaugo Stašio pavardė. Per susitikimą Julius Jucikas. Perimtas kamuolys, Mačionis pasileidžia į priekį. Penktasis atkovotas kamuolys. Jucikas po krepšio. Staniulis. Jam pavyksta dabar pataikyti. Viena užtvara ir Julius Jucikas pučia kamuolį. Kretingai. Danys su sirena yra. Trys taškai. Jucikas veržiasi link krepšio. Palangoje dominuoja. Du taškai ir pražanga Rytis Zabita. Budrys iš vidutinio nuotolio. Ružas Kazakauskas. Jo su varžovai yra. Stašys žaidžia pats iki galo ir išlieka greita Palangos Olimpo ataka. Visa meilė Mindaugui Stašiui visą persvarą dar labiau padidinti. Tas Ruikis prisitaiko, yra Kazakauskas. Žaidžia pats, meta pro šalį, Edgaras Preibys, kur du peštasi laimi trečias. Bružas Ruikiui, nuo lentos. Staniulis, pamiršiu vidutinio nuotolio. Olimpas sumetė net 24, Tomas Zelenskis. Į taškų nėra, dabar savoje atako rengia Kuskumpys. Kretingos atsakas Edgaras Preibys. Tai toks vakarų Lietuvos Žemaitijos derbis 66-48. Palangos Olimpas apgynė namų tvirtovę.